Nu, čia vienu žodžiu tikrai nenusakysi šitos kelionės jausmų, ką jaučia. Knygą galima parašyti po vienos kelionės, galva pilna, daug ir įspūdžių, ir klausimų, ir atsakymų, ir meilės. Nežinau, wow. Vienas toks žodis, kad nu kiekvienai moteriai linkėčiau atsidurti šitoj vietoj, šitoj šaly, su daug moterų, padraugaut, pabūt su savim, palikti viską namuose ir nieko neatsiminti, kas ten yra. Dar, kaip jau Leonorai šiandien sakiau, dar atimkit telefonus, kad iš viso ne viena nevaikščiot ir tik tas buvimas su savim. Šalies energetika nepaprasta, nu, nepaprasta energetika, kad visos tikrai svajonės pildosi toj šaly. Daug keliauju, daug esu buvusi, bet tokios energetikos šaly tai tikrai nėra buvę mano gyvenime. Gal moterystė, gal visos čia šalia, kad ir daug moterų kompanijoje, ne vienos piktos, ne, nu nežinau, trūksta žodžius, ko aš galėčiau knygą parašyti, man atrodo dabar ir susidėti daug minčių, po kol kas dar nesudėliotų į galvytę, kurios turės išbūti, išgimti iš naujo. Nevažiuoti, nu, gal tom, kurios iš tikrųjų tikisi. Nu, atvažiuoju į Gua ir čilinu be sustojimo ir kad taip nebus. Bet man atrodo, kad nėra ne vienos moters, kuriai netiktų šitą kelionę. Aš pati važiavau, kaip ir jau minėjau, neskaičiusi, nežinojusi, nei programos, nieko ir nėra ne vienos dalies. Net galvoju, jeigu nebūtų mūsų meditacijų, mūsų praktikų ir kažko šitą kelionę neturėtų nei tiek įspūdžių, nei vidaus, nei grožio, nieko. Nėra moters pasaulyje, kuriai netiktų tą kelionę. Nėra. Visom linkiu pabūti, patirti ir pajausti, ką mes čia išjautėm visas kartu.